Dalykai, už kuriuos man gėda, ką dariau mokyklai. Mokiausi šitoje mokykloje. Yra 3 dalykai, kuriuos iki šiol atsimenu ir man iš jos gėda. Vienas iš šitų buvo pasisveikinimas. Aš kažkaip dažniausiai nesisveikindavau. Tiesiog aš pamirždavau apie tai. Per vieną dieną aš galvojau apie 10 pastabų, kad aš turiu pasisveikinti. Ir man antiek nusibodo, kad man tai sako, kad aš pradėjau sveikintis ir atsisveikinti tuo pačiu momentu. Ateina mokytoja, aš pasakau jai, labą dieną, viso gero. Ir neišeina. Jeigu ateina ta pati mokytoja, aš vėl pasisveikinu ir vėl atsisveikinu. Ir aš taip darau visą dieną. Iki kol aš negavau velnių. Antras dalykas yra tas, kad pradinėse klasėse aš lankiau profesionaliai gimnastiką, aš darydavau kulveršius bet kur. Einu koridorių, padarau kulverstį. Einu salėj sporto, padarau kulverstį. Darydavau ant plytų, valgyklų, tai prasme, absoliučiai visur. Ir trečias dalykas yra tas, kad aš turėjau auklėtoją, mano auklėtoja buvo lenkų mokytoja ir mes važiuodavom dažnai ekskursijas į Lenkiją, aišku, autobuse, klausom muziką ir buvo viena daina, kuri mūsų mokytojai labai nepatikdavo. Ką darėm mes? Aišku, mes ją jungiam visų garsų. Man, pavyzdžiui, jinai patikdavo, bet jinai prašė mūsų, kad jos nejungt. Aišku, mes įjungiam.